kelias dienas trukusių dvejonių Šiaulių klubas vis tik pasirašė sutartį su 24 metų 2 m 1 cm ūgio latvių Mariu Gulbiu. Krepšininkas nuo sezono pradžios rungtyniavęs Jelgavos Ziemgalės ekipoje patenkintas tokiu savo karjeros posūkiu. Jau visą šį sezoną norėjau permainų, nes iki šiol žaidžiau tik Latvijoje. Norėjusi kažkur į užsienį išvažiuoti. Laukiau ir sulaukiau. Visiškai netoli. Šalia namai. Manau, tai idealus variantas. Da, nedaliko za granicą, tam ir pačiai redam dom, vse. Tak, ja думаю, это idealiai variant для меня. Krepšininkas tikisi, kad tradiciškai trečią vietą LKL čempionate užimantis Šiauliai gali tapti tramplinu į Latvijos rinktinę. Мои шансы будут повышены, потому что я думаю, я здесь много научусь новым. Mano galimybės bus dar geresnės, nes manau, kad daug ko išmoksiu. Geras treneris ir šiaip Rygoje jau viskas tapo rutina. Šiaulių komandos treneris dar nelinkęs girti komandos naujoko. Antanas Sirika sako, kad Marius Gulbis yra universalus krepšininkas, galintis tvirčiau sužaisti po krepšiu. Aš nelinkęs niekada žaidėjų girti, pervertinti visą laiką, jeigu man patinka, jeigu mane džiugina, tai aš sakau, galėjo geriau, gali geriau, taip toliau. O širdy jauti, kad gali tas žmogus ar padarys. O žodžiai girti, tai ne mano reikalas. Tegu giria žiūrovai, kad jisai gerai sužais, tai tegu jį giria. Marius Gulbis debiutuoti Šiaulių komandoje turėtų šeštadienį Baltijos krepšinio lygos rungtynėse su Talino Kalev Kramo ekipa. Jose šiauliečių gretose bus ir 17-metis, 2 metrų 11 cm ūgio Ignas Ramašauskas. Šis jaunuolis turi ilgalaikę sutartį su Šiaulių komanda ir iki šiol buvo paskolintas regionų krepšinio lygoje rungtyniaujančiai Šiaulių Saulė Aukštabalis komandai.